Sveiki, vanagai antrą kartą šią savaitę jūsų ekranuose, todėl kad panašu, kad to ramaus rugpjūčio politinio, kada visi miega ir ilsisi nebebus, prie Lietuvos sienų yra pilnai pasirengusi kovai Lukašenkos elitinė divizija kariniai daliniai. Ir mes turime naujienas iš Rusijos, kurios jeigu Aleksejus Navalnas, nu, nedaug dieve, jisai mirtų, tai mes galėtume konstatuoti, kad prie visų mūsų sienų prasideda tai, ką mes tikėjomės, kad yra toli toli kažkur tai Ukraina, liktai Sovietų Sąjungos griuvimo paskutinis etapas prasideda ir vyksta visai šalia. Agonija. Va šita jinai dabar vyksta. Ir mes čia susirinkom dėl to, kad šiandien mes sužinojom, kad Aleksejus Navalnas buvo nunuodytas tuo metu, kaip aiškėja, vykdė dar vieną žurnalistinį tyrimą Omsko atomskio. Apnuodytas. Nu, čia priklausys nuo to, kaip vystysis toliau. Ką mes dabar žinom, kad jo žmona yra ten dabar ir kad jos neįleidžia pas vyrą, kad pilna ligoninė karininkų FSB ir milicijos vietinės. Bet aš jūsų noriu paklausti visai ko kito. O kodėl mums tai turėtų rūpėti? Tik tai dėl to, kad jisai atlieka žurnalistinius tyrimus ir mes jaučiamės, nu, tokie patys kaip ir jisai, tai yra atstovaujantis kitokią nuomonę, ar čia yra ir pasikeitimas mūsų va šito gyvenimo vyksantis? Tai todėl turėtų rūpėti, kad tai yra anaiptol ne vien Rusijos federacijos reikalas, kad tai senai yra išplitę po visą pasaulį. Ir visa bėda yra ta, kad ir visas pasaulis, vakarų demokratijos ir mes, Lietuvoje jau prie KGB arba jos įpėdinės tarnybų nuodėjimų jau įpratome. Jau yra tarytum norma, nes mes su Vytu truputį esame vyresnio amžiaus, ne Rūta, tai mūsų laikais, taip sakant, pavyzdžiui, tokia legenda apie bulgarų disidentą Georgijų Markovą, kurį KGB nunuodijo įtaisiusi skėtyje nuodingą adatą su nuodais ir nužudė. Tai buvo tokia kaip, na, vos ne kaip pasaka, legenda, kur buvo tarytum, ar taip gali būti, tai buvo, tikrai buvo sensacija. O dabar, vat, tarkime, ir Navalno, ir visos kitos tampa tokia tarytum jau rutina, ir mes tarytum įprantame, nes jeigu tai prisiminsime vien per Putino šitą visą valdymą, tai pirmiausia ir mūsų kolega, pavyzdžiui, Ana Politkovskaja. Buvo nuodyta. Kuris skrido į... Ne, pirma nuodyta, o po to nužudyta. Po poros metų irgi atsigėrė arbatos ir taip vos nenumirė. Po to... Jūris Čekočichinas. Šitą aš pasakysiu apie jūrą atskirai. O taip pat Viktoras Juščenka, kuris buvo Rusijos, Ukrainos prezidentas, irgi vos išgyveno, bet liko su biurotu veidu. Bet tai būdavo, anksčiau tai būdavo tokia, iš tikrųjų, sensacija. Ir pirmas, aš tai pasidomėjau, pirmas oficialiai nunuodytas KGB nuodais žmogus, tai buvo Nikolajus Chlotskis, KGB karininkas 1957 metais pabėgęs į Ameriką. Ir išdavęs tam žodžiu, ir štai jam buvo atkeršyta, jis buvo nunuodytas. O dabar jau tapo tiesiog kasdienybė, tarkime, ir Aleksandras Litvinenka polonim nužudytas, ir visi, visi kiti. O tavo paminėtas Jurijus Čekočichinas, aš jį asmeniškai pažinojau, tai man buvo geras pažįstamas, kadangi jis Litgazietos buvo nustabus korespondentas, man jis supažinino Eimis Nekrošio su Dalia Tumlevičiūtė, nes Jūra buvo didelis mūsų jaunimo teatro gerbėjas. Iš tikrųjų buvo labai išsilavinęs žmogus ir aš kai 2003 metais pamačiau šio nuotrauką internetą, tai buvo jau likęs tik tai žmogaus šešėlis. Tai va, tas visas, aš tą baisumą galėjau palyginti, kaip aš žinau, jis veikia gyvą ir labai gyvybingą ir anaiptol ne bohemų žmogų, kuris sveikai gyveno, ir po to likę tik šešėlis, pamačiau, ką reiškia Putino nuodai. Koks tikslas gali būti dabar Navalną nunuodyti, apnuodyti, nunuodyti? Viešai, ta prasme, jo rėmėjai, jo sėkėjai, kad kas nežino, kas yra Navalnas Rusijoje, tai galima tiesiog skaičiais pasakyti. Jisai penktadieniais vakare
ir dažnai kitų metų išeina eterį, bet penktadienio vakaras, ilgas eteris, kada jisai komentuoja naujausius įvykius, jau po kelių valandų tai būna milijonas peržiūrų. Ir tai yra be galo populiarus žmogus ir politikas, kuris greta organizuoja dar ir tą, kaip vadinasi, gudrųjį balsavimą. Kaip padaryti taip, kad Putino visa šaika nebūtų išrenkama. Ir tai, kas įvyko šitamgi Chabarovske, kada buvo išrinkta kita partija. Tai būtent pasekmė yra šito nu, gudraus to protingo balsavimo, kada balsuok už bet ką, tik tai ne už jediną į Rusiją. Ir jisai yra tokia rakštis vienoje vietoje tam Rusijos režimui. Betgi, aš noriu vėlgi pasukti mūsų kalbą į Lietuvą. O mums tai kas? O mes ką kitokie? O mūsų nenuodija, bet jau reputacijų per tokiais pačiais būdais. Prisišnekėjau aš jau dėl Baltarusijos, ar ne, kad pradėjau lyginti, kad irgi turime su kuo kovoti šalies viduje, ne tik užsienyje. Bet čia, žinot, kodėl mums tai aktualu, mūsų kaimynė ir didžioji kaimynė, ar ne, šitokia galybė. Ar gali šitas situacija išprovokuoti tokius neramumus kaip Baltarusijai? Tas klausimas. Tai žinant, kad jau vyksta, kas vyksta Chabarovske, kur dėl gubernatoriaus suimto protestuoja daugybė žmonių, aš žinau, ten nesimgus spręs, kiek tas gubernatorius pažangus, jis priklausė Žirinovskio partijai, kaip ir jo tas įpėdinis. Bet tai vis tiek, vadinasi, žmonės susiorganizavo, ko nesukilo ir niekas nežino, ką ten daryti su jais. Tai dabar įsivaizduokite Baltarusijos situaciją, kai irgi Rusija neapsisprendžia, ko gero, kaip pasielgus, ar ne, tai dabar, jeigu staiga terkš dar ir letalinė, nedaug dėvė, baigtis šito garsaus žmogaus, tai aš esu tikras, kad kiltų griaušės. Protestai tikrai kiltų. O kaip Puškinas sakė, būtina Rusijai kravafis trašant. Maištas Rusijoje krūvinas ir baisus, ar ne? Tai, bet, žinot, čia gali tik tai dabar irgi būrti iš kavos tirščių ir spėlioti, gal čia, jeigu čia iš tikrųjų nuodėjimas, dar neaišku. Gal kažkas ten pakliuvo, nors nesitikė, tai ar čia irgi nėra kažkieno iš Putino aplinkos darbas? Gal čia yra kažkoks atspindys kovos už valdžią, nes pakišti tokią keulę? Čia yra viena iš versijų. Taip, žinant, kad Baltarusijos ir Rusijos erdvė viešoje yra labai sutampa, tai neveltui Lukašenka kaltino į Navalną, kad jisai irgi prisidėjęs prie šito viso prie krizės Baltarusijoje. O iš tikrųjų, ką tu paminėjai apie Lietuvą, tai čia lietuviškas failas labai įdomus yra, tik jisai yra marginalų dar tik tai įstumtas į nuošlę, tai prisiminkime 1993 metus ir Stasio Lozoraičio rinkimus, kai jisai suvalgė kiaušinį su majonezu, pasijuto blogai, draugystės viešbutė, pasijuto blogai ir po to staiga susirgo labai reta ir greita kepenų vėžio forma. Ir iš tikrųjų tie gandai apie nunuodijimą draugystės viešbutėje taip ir liko tokie paskalomis arba gandais, išskyrus tai, kad Daniela Lozoraitinė iki galo nenuleido rankų, tyrė privačiose laboratorijose ir taip pat net išsiuntė mėginius į Amerikos karinę laboratoriją, kur staiga tie mėginiai dingo be pėdsako. Ir tada iš tikrųjų ta istorija liko taip, žodžiu. Kad žvalgyvų darbas, ko gero. Taip, tai va, ir aš čia prisiminiau, dabar tai aišku viskas yra užmiršta yra, aš prisiminiau, kad Lozoraičio štabe prezidento rinkimų sukiojasi toks labai žymus profesorius, Algis Mickis, labai garsus farmakologas. Taip. Ir aš su juo susidūriau, kai aš pradėjau tyrinėti korupciją Lietuvos vaistų rinkoje ir taip pat labai įtartina, ką tik nepriklausomybės laikais įkurtos valstybinės vaistų kontrolės tarnyboje, kuria irgi neužimdamas jokių oficialių pareigų kontroliavo absoliučiai Algis Mickis. Ir galvoju, iš kur tokia galia? Kur absoliučiai visi buvo atsakę, ką, Algis Mickis nuvažiavo į Kauną visi patyliukais į tuo metu medicinos institutą, visi, taip sakant, yra ant galų pirštų. Jis tuo metu buvo, gal nežinau, trečią kartą, turėjo jauną žmoną ir paaiškėjo, kad tai yra Algis Mickis, tai yra Mato Mickio, Smetonos laikų komunistinio pogrindžio ir Maskvos agento sūnus, pirmojo Lietuvos
okupuotos Lietuvos žemės ūkio ministro sūnus ir žemės ūkio komisaro. Po to jis apsigynęs Algis Mickis disertaciją Maskvoje, stažavosi slaptose Maskvos biochemijos laboratorijose, kur galbūt net kūrė tos preparatus ir yra viską. Ir štai toks vat įžymus žmogus, paruoštas Maskvoje, sukiojasi Lozoraičio rinkimų štabe. Tai kadangi tu dėlioji šitą mozaiką, tai aš dar vieną akmenėlį gražu, ar ne? Kas buvo Lozoraičio rinkimų štabo vadovas ir kuris taiga netikėtai pasitraukė. Tiesiog paėmė ir išskrido Jungtinės valstijas, palikęs kandidatą rinkimų metu vieną. Tai buvo Valdas Adamkus rinkimų štabo vadovas. Ko jis bėgo? Nu, gal buvo geriau informuotas. Gal... Tu įsivaizduoji, mes va čia sėdėdami, prie ko priėjome. Tai va, ir o Algis Mickis aš įkišiu, nes aš įsižiojus klausiausi tai, ką tu sakei, nes Algis Mickis buvo mano tas žmogus, kurį aš nuo vaikystės prisimenu. Jo garsų juoką medicinos instituto koridoriuje. Ir aš niekada nežinau šitų dalykų apie jį. Man jo dėdė Mickis atrodė, nes mano tėvas dirbo ten. Aš tikrai buvau. Tada. Bet jis buvo ypatingai galingas. Va šitą aš galiu patvirtinti. Nuo Mickio priklausė visi. Jaunas buvo žurnalistas ir drąsus, ir kvailas šeitiek, nepriklausėmės laikais. Sakė, Algis Mickis visi nušiūdavo, gavo, iš kur čia taip toliau. Iš nežinojimo, aš taip sakant, ten taip toli nuėjau. Nu ir paskui antra istorija, aišku, mums visiems jau... Ne, mano klausimas dar paskutinis dėl Mickio, šitoje vietoje noriu išsiaiškinti iki galo jo vaidmenį. O kas nors, o jisai pavyzdžiui, kai Lozoraitis numirė, jisai kaip nors į tai reagavo? Niekaip. Jisai kaip nors komentavo, kas čia buvo, nes nuodimo versija buvo labai galinga. Taip. Jisai kaip formacininkas galėjo. Jisai buvo ne formacininkas, buvo farmakologas. Farmakologas, tai yra vaistų poveikis organizmui, taip sakant. Jisai formacijos katedra valdė. Jo, ir biochemikas. Visą laiką C-vitaminą valdė. Ir biochemikas, taip sakant, yra galingas buvo, ir sakau, ir ne, jis nieks nekomentavo ir jo pavardė iš karto dingo. Iš viso, buvo nelabai net ir eskaluojama, kas jis buvo net Lozoraičio rinkimų štabe. Tai kažkieno dėlionė tiesiog Lozoraičiui nebuvo vietos, ar ne? Kaip prezidentas. Taip. Nes buvo numatytas kažkas kitas. Na ir antra tokia istorija, kuri mums su nunuodėjimo labai yra aktuali. Tai yra mums visiems pažįstamas daktaras Bronislovas Lubys, kuris irgi staiga įrado nukritusi Druskininkų parke ir tokie sutapimai yra, kai jis visuomet lydėdavo jo asmeninis gydytojas ir draugas. Niekai nesitraukdavo. Bet tą penktadienį stagais buvo atšauktas į namus į Jonovą, paliko Lubį vieną ir jis važiavo dviračių parke ir šeštadienį jį rado susmukusį parke. Bet kišenėje nebuvo dėžutės, kurią aš pasmatydavau, kur buvo visuomet vaistai jos skubėjusiais, taip sakant, toliau, ta dėžutė buvo dingusi. Tai irgi liko viena tokia iš legendų, kurios niekas netyrė, ir tai yra galbūt geriausio atveju bulvarinės žiniasklaidos tema. Aš labiausiai geriausiai prisimenu dėl Lubio mirties vieną momentą, kad ko ne pirmas jo mirties nesmurtiškumą komentavo jauniškis iš energetikos ministerijos. Taip. Staiga! Kodėl staiga energetikos ministerija mums aiškina, kad ne, viskas tvarkoja su šitą mirtim? Todėl, kad Lubys neatsiejamas Lubio terminalo, kuris taip ir liko projekto. Tuo metu jis buvo sudaužytas tas terminalas. Dar nebuvo, dar tada nebuvo ir tada jisai atsimenu tą puikiai paskutinio interviu, kurį darė Edmundas Jakilaitis. Jis net stumdė kartu jo kabinetą Achemos Žvyno gatvėje koncerne kabinetą stalus. Jam interviu, jis pasakė tokius žodžius, kad tarkime šitas valdiškas terminalo vien galimybių projektas, galimybių studija kainavo ten maždaug 38 milijonai. Aha. 38 milijonai, kaip čia neatsimenu, o sako, mes padarysim už 2 milijonus. Tai suodas, kokia būtų skirtumas, kokia gėda, jeigu jis būtų statęs savo terminalą pigų ir nevagiant, ir čia būtų, tai būtų iš karto, to nieks negalėjo leisti, ir štai... Tai Lietuvai, jeigu mes iš tikrųjų, čia dabar tos kontekstas iškyla, pradėjo nuo Navalno, Aleksejaus, bet iš tikrųjų Lietuva yra neišaiškintų, mislingų žmogžudysčių šalis, arba bent jau mirčių daugybė. Taip. Taigi irgi lendat į tą dešimtmetį, paminėjai Lozoraitį. Taigi prisiminkim, kas tam dešimtmetį buvo dar Konopliovo mirtis, neva nusišovimas, ar ne? Kaip sakė, nusišovė, padėjo ginklą ant sofos.
ir po to numirė, ar ne? O už durų stovėjo Landsbergio buvę apsauginkai. Taip, buvo nusišovė, neva nusišovė, gal nusišovė, bet sakau, neva nusišovė Genadijus Konopliovas, kadangi valstybė turėjo duoti naują injekciją jo bankui ir jis ir atsisakė kišti pinigus. Ir jis tada pagal gandus šiuo atveju pasakė, a, jeigu taip, tada gerai, tai aš netilėsiu. O po Konopliovo nusišovimo išvažiavo į savo sudybą, jo informacinių Tauro banko technologijų departamento direktorius, ar nesenys, ar neklystų, ir buvo rastas ežere per šokšną plaukiantis. Tai buvo pranešta, kad statė skritulius, o po to man žmonės papasakojo, kad sakė, rastas su kostiumu vandenyje. Tai ar su kostiumu skritulius, ta taip lydekom. Ko gero, ne? Tai... Juozapą Paleką galima prisiminti tai šitos čia, pačios taip, istorijos taip, žmogų, taip. Kuris pirmasis papasakojo, kaip mūsų politikai, politikų vaikai vaikščiodavo pasimti dalies nuo Gazpromo dujų perpardavimo. Ir plius buvo pagrindinis oponentas ir specialistas Žemės Lietuvos gelmių užvaldymo. Taip. Tai yra mūsų naftos, taip? Na, taip. Taip. Ir tai irgi nedovanojo ir žmogus buvo susprogdintas, o po to dar, bet, žinot, kaip pas mus ne tik nužudo, bet dar ir po to vardą geras žmogaus sutinka. Dar buvo pranešta po to, kad... Bet tai rusiška. Kažkas iš Kaliningrado paliudijo, kad jam sprogdinį gamino. Taip, taip. Tavo, ir jisai dingo. Tavo geras žodis rusiška. Iš tikrųjų, grįžim prie nudų temos, tai tuo mes ir panašus esame į Rusiją ir likę Rusijos erdvėje. Rusijoje... Oficiali valdžia tai žiūri kaip į nu, nesusipratimą nuodėjimus, nėra nuodėjimų. Nėra. Niekur, taip sakant, yra. Taip ir Lietuva yra nuodėjimai, kol kas yra tabu, tai yra kažkas, tai yra marginalų, tai yra legendos. Ir žiūrėkime, bet vakarai, kuriem mes priklauso, jie jau ginasi. Jau Jungtinės karalystės po Litvinenkos ir, žodžiu, Stripalių kitų yra jau net Jungtinės karalystės teismo priimta yra sprendimai. Taip. Yra, pagaliau, Amerika jau priėmus yra Sergejaus Magnickio įstatymą, kuri irgi ginasi, kai, žodžiu, pavadinę net įstatymą to advokato, kurį užmušė Maskvos kalėjime vardu ir kuris tyrė korupciją. Ir mes netgi jau 2017 metais esam priėmę Magnickio įstatymą. Vieni paskutinių, ne, gerai, kad priėmėm, toliau, bet ar jisai veikia, tai kitas klausimas. Galim priimti daug įstatymų, bet vakarai ginasi. Jau vakarai bando ginasi, o Lietuva ginasi, mes kol kas šitos temos, šitos grėsmės tai, nepastebim. Valdai, kaip sakai, ar veikia Magnickio įstatymas, tai dabar pažiūrėkime, jeigu Britų teisėsauga perdada mums bylą, kur viskas surinkta, sudėliota, kam kiek išių ir kokiam asmenim davė Lietuvoje ir prokuratūra neranda nieko, tiesiog apklausia vieną asmenį iš tų Britų įvardytų ir viskas ir nutraukia. Čia puikus tavo pavyzdys. Tai čia turėtų dabar visur surengiami piketai, turėtų būti prie prokuratūros, prie Seimo, prie Teisingumo ministerijos, turėtų stovėti piketai kyšininkus teiskit. Patraukite atsakomybę, Britai viską ištyrė, savus nuteisė, o Uspaskich toliau vaikščio laisvė. Jo, taip sakant, bet nėra kam pranešti. Taip. Ta prasme, pagrindinė žiniasklaida apie tai nepranešė, žmonės apie tai nežino. Jo, pilietinė pozicija, vat kodėl Baltarusija pilietinė pozicija dabar turi, ką? O mes neturim. Mes neturim. Va, atsiunčia bylą, visi žino, kas kyšininkai, Britai įvardėjo ir toliau veiksmo nėra. Tai kokia mes valstybė? Tai tada mano klausimas jums yra toksai, kad gerai, mes pakalbėjom apie praeitį, mes suvedėm paralelės tarp to, kas vyksta Lietuvoje, vyko Lietuvoje, neištirtos bylos, tos paslaptingos mirtis. Tas pats Rusijoje, Baltarusijoje, 81 dingęs be žinios žmogus dabar. Dabar, per šitas mušimą žmonių ir žudimą. Ne? Ir mano klausimas jums, o kas dabar bus? Ir kaip šitas visas dalykas vystysis? Vienas dalykas tai yra Gruzija, kaip viskas vyksta Gruzijai, Ukrainoje, Donbasas nuo mūsų yra toli. Čia yra prie Lietuvos sienos. Mes de facto, bent jau mano įspūdis yra toks, mes esam toks protektoratas, mes tiek įmirkę į santykius, į tokius ir plovimą rusiškų pinigų, mes viskuo esam, su nekilnojamo turto čia yra. Tarsi mes turim tą tokį sluoksnelį, ploną, šnekėjimo, kad čia mes patriotai, mes kitokie. Realybėje, man atrodo, mes esam labai smarkiai susiję. Tai kaip čia šitas visas situacija vystysis, jūsų nuomonė? Dėl Baltarusijos, ir dėl Rusijos brestančio panašaus veiksmo. Kas vyks pas mus? Kaip vystysis čia?
Žinot, visada yra, kaip pasakyti, visada tokia yra viltis, kad iš tikrųjų po tų režimų krūvinų, jeigu įvyksta revoliucija, ar ne, sukyla žmonės, dabar dažnai sukyla ir civiliai, ta prasme, nepraliedami kraujo, suprantat, kad ateis pažangesnė valdžia, su kuria mes užmėsim dialogą, bus demokratiškai išrinkta vyriausybė, ir taip parlamentas, prezidentas, panašiai, ir turėsime su kuo šnekėtis. Bet suprantat, nėra jokių garantijų, kad ten ateis iš tikrųjų pažangesnė. O kas garantuoja, kad neteis kokie fašistai? O Lietuvoje? Jūs pasižiūrėkit, kai mes pradėjom rengti savo kanalą, ar ne, transliuoti, aš tik tada pradėjau įkišti nosį į tą visą aplinką internetinę. Ir pradėjau žiūrėti laidas ir užkliuo, pradėjau žiūrėti rusų laidas, aš buvau priblaušęs, tai yra totalus nacionalizmas, fašizmas, kaip tik nori. Tai yra viskas turi būti atkurta tą ankstesnį erdvį ir panašiai, ir kalba buvo žvalgybininkas, šiaip žinai, kas iš gatvės. Kitaip sakant, yra padėtis sudėtinga, o kaip sunku yra tam atsispirti, tai suprantat, pas mus kažkada buvo tyrimas, kuris parodė Seimo apie VSD užvaldymą. Taigi viskas pasakyta tuo. Nu. Viskas pasakyta. Mes manėm, kad mes labiau korumpuoti, pavyzdžiui, negu estai. O pažiūrėkit, kas nutiko su bankais skandinaviškas Estijoje. Taigi, per kuriuos plovė rusai milžiniškus pinigus, milijardus. Estai, tam parašyta, žinai kaip tyrime? Tyrime parašyta, estai sąmoningai ieškojo tos Svedbanko skyriaus, sąmoningai ieškojo tų pinigų. Taip, ir ta prasme, jie buvo labai aktyvūs. Taip, palūžo net estai, kurie iš tikrųjų jau čia mes dažnai pas mus kaldavo, o komunistai liko valdžioj atkūrus nepriklausimybę, Estijoje neliko beveik, ar ne? Jie šiek tiek kitų kelių ėjo, ar ne? Ir vis tiek jie, jie nulūžo per tos miržiškus pinigus. Ir o koks sutapimas to banko pagrindinio plovusio pinigus vadovas, kas su juo atsitiko? Nusišovė. Taip. Įsitokiai sutapimai, minėjom, kodų pliovą nusišovusi. Aš tai vėlgi į Lietuvą, žiūrėk, kas atsitiko? Mes dabar einam vėl rinkimai. 1,800,000 staiga įkrenta darbo partijai į sąskaitą. Ne? Žmogui, kuris dabar ant visų plakatų yra, nors jisai rinkimus neina, bet jų vardu ir tokie finansai mesti, sąmoningai vyriausybės mesti į šitą kampaniją. Ir tai ta žmogus, kuris nuo Lietuvos teisingumo bėgo į Maskvą, tai mes neieškokim, kad Baltarusiai bėga į Maskvą, ten vienas kitas kandidatas. Mes turim dabar ateinantį pas mus į valdžią. Kažkoks tai sinchroniškumo jūs nematot šituose visuose pastanguose čia kažką daryti? Ne, tai ta pati, tik tai Baltarusijoje KGB išlikus nepakeitęs pavadinimo. O Rusijoje pakeitė pavadinimą, bet kadrai tie patys yra ir viskas yra, kanalai tie patys, agentai tie patys įtakos ir finansai tie patys yra. Taip. Tie patys yra ir tai, kad tie milijonai paskirti oficialiai dar papildomai darbo partijai, tai yra rodo, kad Lietuva toliau žygiuoja 30 metų, kuriais ir žygiavo iki šiol, štai tokia ir situacija yra. Kur? Atgal? Ne, stovi vietoj, kaip jie net gal yra. Arba kartu vystomės, tai tokia yra tokia pilkoji zona. Ir ne tik tai čia toks pavyzdys labai jau yra groteskiškas, bet ir žiūrėkime dabar, vat rinkimai, kad yra, dabar tai bus rinkimai. Tai tarkime, skaitaus tyrimus. Partija, tiesa ir teisingumas nuja, kur ten neva, ten yra oho, vos ne į penketuką patenka. Bet pažiūrėjau į VRK, kurie yra rinkimų dalyviai, ten nėra tokios partijos, pasirodo. Mhm. Nėra tokios partijos, yra tik tai Zuoko partijos pavadinimas. Bet žiūrėkai toliau. O ta buvusi tvarka teisingumo partija, ir net neturi likviduojamo statuso. Tai suprantat, čia yra truputį su, irgi yra paskubėję ir mūsų tarnybos, kurios stumia šitą visą reikalą. Tai vadinasi, pavyzdžiui, tvarkos ir teisingumo pirmininkas gerbiamas Žemaitaitis, jis šiuo metu yra tvarkos ir teisingumo partijos lyderis.
Ir čia ir kitoje partijoje. O jis kaip kitoje partijoje dalyvauja, taip sakant, rinkimuose, taip toliau. Vienu metu dviejose partijose. Tai ko jau čia ne Rusija, ne Baltarusija, kai yra klastojami rinkimai, kur sėdi, taip sakant, yra mūsų vyriausia rinkimų komisija, teisingumo ministerija, kuri turi žiūrėti irgi, netgi viskas yra stebima, kiek ten yra taip toliau. Tai kas čia per mūsų bus rinkimai, ar jie labai skirsis nuo Lukašenkos rinkimų, jeigu tokia makalinė yra ir tam daroma daryti, ką nori. Nu, ir mes 27 trauksime numerius, taip sakant, visos partijos trauks ir įdomu tada kaip kas trauks tą numerį. Dievrankom, taip sakant, ar taip toliau. Tai vadinasi, čia toks tik pavyzdys yra, kad mūsų ta erdvė yra ne tik tai bendra Baltarusijos ir Rusijos, bet iš dalies bendra ir... Bet žiūrėkit, mano klausimas yra kitoks. Mes papročiais tai labai panašus. Nu ir natūralu, todėl kad tai 30 metų nesikeičia. Bet ar politika mes esam? Ar gali taip atsitikti, kad netyčia Lietuvoje atsidurs valdžioj žmonės, kurie sinchronis veiksmus va ir su kažkuo tai pas Putiną, su Patrušovu. O iki šiol nebuvo sinchronų. Manau, kad bet mes labai buvom, vaidinom labai smarkiai ten, bet aš tai bijau, kad atsiras tokie, kurie pasakys, nu baigit. Kaip šitas Karbauskis pasakė apie Jedinskio pareiškimą dėl to, kas vyksta Baltarusijoje. Nu čia nesvarbu, baigit, hebra, ne? Da, tai čia... Ir taip užima kvapą, ne? Kodėl kalbam apie Alstom bylą? Kodėl Britai įvardėjo Uspaskį, bet mūsų prokuratūra nieko su juo nedaro? Įvardėjo kaip kyšininką, taip ten parašyta bylo. Taip. Kodėl nieko nedaro prokuratūra? Todėl, kad jau kažkas nusprendė, kad jis turi eiti į rinkimus. Taip. Supranti? Ir jis turi šitam pasijansi po rinkiminiam, jis bus ištikimas tikriausiai partneris nuodančiosios daugumos. Bet tai palauk, bet tai ne tik, kad nusprendė jam jo nepatraukti atsakomybę ir nepasodinti už paimtus kyšius, bet jie dar ir dotaciją prisiminė, kad ją reikia gražinti. 1,8 milijono. Ir dabar kokiam kontekste gražinama, prisiminkim. Žinot, kai yra aukščiausias teismas pasakęs dėl darbo partijos? Jis pasakęs, kad jai turėjo šitai partijoje būti iškelta baudžiamoji byla. Teisingai? Taip. Tik jau suėjo senatis. Tai yra aukščiausio teismo sprendimas. Ir įsivaizduojate, kad dabar šitos dotacijos grąžinimas, čia ką išsivalom kojas aukščiausio teismo nutartį? Taip išeina. Jau nusivalėm. Ne, tai čia... Tai jūs manot, kad generalinė prokuratūra nežino vyriausios rinkimų komisijos sprendimų, kurie diktuojami yra ne pačioje komisijos, o kur nors kitur priimai. Tai yra visiškas sinchronas yra. Čia byla nutraukta dėl, taip sakėt, neradus arba dėl senaties, o čia priima VRK. Yra visiškas sinchronas. Bet gerai, sinchronas gerai, bet žiūrėk, jeigu tame projekte su vėjo jėgainėmis, su terminalais, mes daugmaž galim identifikuoti, kurioje vietoje susirenka į kabinetą žmonės ir kokie tai yra žmonės, kurie nusprendžia, kad bus taip ar anaip. Jie parašo ir įstatymus ir visą kitą. Bet šitoje užsienio politikos ir politikos bendrosios politikos dalyje, kur kas čia per žmonės? Kas čia sinchronizuoja? Na, tai tu daug nori žinoti, taip sakėt. Ir Rūta, negerk arbatos. O jūs ypač su nepažįstami žmonėmis, su mumis gali. O iš tikrųjų tai yra, čia ir mano šviesaus atminimo geras bičiulis, tardytojas, valstybės kontrolierius Kęstutis Milkeraitis įvardinavo labai paprastą sąvoką. Didysis anonimas. Mes tų valdančių tos rankos ir tų mechanizmų mes tikrai nematome. Čia yra jau ne mūsų, galbūt net žurnalistų kompetencija, čia yra VSD, kitų yra. Tai yra iš tikrųjų... Yra, bet VSD šitų dalykų neieško. Apie tai mes ir kalbame, kad mes nesiginame, mūsų valstybė nesigina nuo nuodytojų, vakarai jau ginasi, o mes kol kas mes dar manom, kad tai yra kažkokie tai pasakos, jokai, tai čia yra visiškai yra. Tai va, gal pertraukau, tai VSD yra šventa pareiga ginti Lietuvoje rinkimus nuo užsienio įtakų. Taip. O tai kur gina? Bet jie nieko nedaro. Tai turėtų aiškintis iš tikrųjų, kas dėlioja šitą pasijansą, kad būtinai bus darbo partija. Turėtų aiškintis ar bent skelbti tada VSD. Taip. Ir turėtų nausėti bent jau kažkas tai atnešti tą pažymėlę. Taip, bet grįžtant prie paminėjai žurnalistus, tai va, aš norėčiau
grįžtant prie to, nuo ko pradėjom šią laidą, nuo Navalno, Aleksejaus Navalno apnuodėjimą, tai, tai aš norėčiau, gal jums jau susakęs, aš žaviuosi rusų opoziciniais žurnalistais. Taip. Nes aš, pavyzdžiui, žiūriu, esu ištikiamas Dožd kanalo žiūrovas, ypač, pavyzdžiui, kai kilo konfliktas su Karaino, kai invazija buvo, prasidėjo. Tai aš žavėjausi, kaip žurnalistai galvojo, jie šitaip kalba, įsivaizduoja. Taigi šitokia nuotaikos buvo Rusijoje. Visi fašistai, ukrainiečiai, fašistai, įsivaizduoja, o jie veda tas laidas, kalba su ukrainiečiais, įsivaizduoja, ir po to, kai važiuoja namo, eina metro, važiuoja metro, eina į parduotuvės, juos gi atpažįsta. Aš buvau, kaip jiems gyventi reikia. Tai yra, Maskva yra smarkiai pasikeitusi. Ir man tai yra priminimas, kad vat, vis tai yra akivaizdus kontrastas mūsų konformistinė žurnalistika, kuri iš valdžios rankų maitinama, kuri tupšia apie valdžią, kuri neliečia aštrių klausimų, apeina tuos aštrius kampus, va šitos visus tarkimus. Kodėl tai negali, neturėtų būti žurnalistiniai tyrimai ir tuos nuodimus neišraiškytus? Apie tuos mislingas istorijas, kodėl mes baudą mokam už kalėjimo, niekas neranda. Tai yra, daugybė neatsakytų dalykų lietuvių. Ne, nu tai, tai prisimant vėl mūsų, taip sakant, yra vat, minėta laidoj Jurijus Čekočišina. Taip. Kaip sakant, yra, jisai neaukšto ūgio buvo, taip toliau. Ir Litgazėtos, po to, bet jis nebuvo įstumtas savo kolegų į užrybį. Jis vis tiek buvo išlikęs, buvo išlikęs elite Maskvos. Dalyvavdavo, taip sakant, yra viskas. Pas mus, taip sakant, yra, mes irgi turim, nu, pirmiausia, irgi turim didvyrių žurnalistų, turėjom, tai pavyzdžiui, mums pažįstamas Vitas Lingys, nušautas, kriminalinio pasaulio nužudytas, po to turim ir savo studijoje, irgi Rūta turi baudžiamą bylą iškeltą, aš turėjau baudžiamą bylą iškeltą, tu turėjai bylą iškeltą, tačiau ar mes pajutome paramą visuomenės, pagaliau žurnalistų bendruomenės. Tai iš karto visi iš karto atsiribuoja ir aš, pavyzdžiui, irgi 2,5 metų vaikščiau kaip į darbą, į baudžiamą bylą, kur net advokatą. Niekas manęs nepaklausė, kiek man tai kainavo advokatai, kaip aš ten jaučiausi. Niekas nepaklausė Rūtos, kaip jinai jaučiasi ir dar nesibaigos byla. Tai vadinasi, yra tai, kad yra šiuo atveju mes netgi esam net blogiau nei Rusijoje esam, nes žurnalistai lieka išdegintoje dykumoje. Yra tie, kurie pasipriešina ir eina prieš srovę, jie lieka vienintelis. Ačiū Dievui, dar mūsų nenuodija, bent jau. Ir pas mus ta blogosfera yra, aš atsiprašau, pasakysiu, pratęsant tą, jeigu blogeriai Baltarusijoje yra aktyvus, ta prasme, ir jie ten, na, adekvatus yra profesionalai. Ir arba, tu gali skaičiuoti, Navalnas, Feiginas, Kasparovas, nu, ir jie skirtingai, jie taip, kartais vienas su kitu nesutinka, bet visi, tu negali ginčyti jų argumentų, apgalvotų argumentų, faktų ir taip toliau. Mūsuose, kad žurnalistai kad vašyčia būtų pateikiam, pas mus visiškas, pavyzdžiui, nueini, jau tada patenki į rankas, pavyzdžiui, Juraičio, Nako, dar ko nors, kur nu, klėdesiai prasideda. Ir toj interneto erdvėj žurnalistikos, va toj, ta prasme, rimtos kaip jo, ir nėra, ar ne? Išskyrus mūsų pastangos įkurti tokį kanalą. Daugiau nėra, iš principo. Dar šitogi Malinausko, nu, yra žurnalistika. Yra, nu, kažkur tai atitinka žurnalistinius kažkokius dalykus. Bet visa kita, na, Laisvės TV vis tiek pramoga daugiau dominuoja ir interpretacijos ir yra aiški partinio, nu, toksai sąsajos. Tai yra valdžios kanalas. Jo, valdžios kanalas. Nu, ten dar kažkai. Bet visa kita yra viskas. Mes neturim tokios stiprios, kad žmogus, na, įsijungsiu, kaip būdavo su vietmečiu, žinai, į VEFO įsijungsiu ir paklausysiu laisvosios ten radio ar Laisvės. Arba paklausysiu Deutsche Welle, arba paklausysiu Amerikos balsą iš Vašingtono ir turėsiu kažkokį tai šaltinį kokybišką. Tai, Lietuvoje tai yra. Bet aš, va, kadangi kalbėjom taip
minorinė gaida, ar ne, apie žurnalistiką, apie pilietinę visuomenę, tai aš vieną išimtį norėjau pasakyti tiesiog. Man kažkada buvo, pralaimėjo vieną bylą aukščiausio teismo teisėjui, įtakingam. Ir man davė maksimalią baudą 10 tūkstančių tuo metu. Tai įsivaizduojate, tai dar senoji žurnalistų sąjunga, kadangi didžiulė bauda 10 tūkstančių, tai suorganizavo tokią paskelbį akciją ir žmonės saukojo polytą po kelis 5 tūkstančius litų. Pusę baudos, o pusę pas. Tai įsivaizduoju, aš kaip prisimenu galvoju, ar dabar tai būtų, ar nebūtų. Nebūtų. Reputacija nebūtų, yra sutrinta niekas, ar ne, niekas net, gal net neorganizuotų. Dar va, Rimgaudas Eilonavičius paskelbė tokią akciją. Buvęs žurnalistų sąjungos pirmininkas. Negaliu užmiršti. O tau paskambina, bet pavyzdžiui, tau paskambina žurnalistų sąjungų. Man aš su šita 5 metai, su šita byla ir nieko. Mano kolega, sako, kuris... Sako, gal tavo advokatą pasamdyti nepaklausė? Ne. Taigi, priešingai, žmogus, kuris, pagrindinis žurnalistas, kuris tą temą vedė Lietuvos ryte, jisai ginasi savo sąskaitą. Artūras Jančys, ne? Jisai ginasi savo sąskaitą. Valstybės skirtas advokatas. Jo negina netgi jo leidinys. Jo šitoje vietoje negina. Kuriame jis skelbė tos raičius apie Lietuvos banką. Taip. Ir neskelbė, nepaisant to, kad teisme beveik įrodyta, kad taip ir buvo. Tuo prasme, ten sunku paneigti, kad tai buvo. Tai ką jisai skelbė. Aš negaliu skelbti privačių duomenų, jisai visiškai sugniuždytas žmogus. Ir nepaisant to, žurnalistų sąjunga niekas, ne, kolegos taip, net nesidomi taip, to. Taip, paliekama likimo valiai, taip? Taip, vadinasi, Lietuvos žurnalistų net nereikia nuodyti. Jie išmirė. Ačiū, kad mes susirinkom, ačiū, kad mes mums, ne, vienas kitam, ačiū, kad mes darom šitą kanalą, kad atveriam žmonėm galimybę, na, alternatyvaus požiūrio iš to, nes tokių dalykų jie negali išgirsti apie svarbius dalykus, kurie bręsta čia pat, viskas. Jau, Lukašenkos armija, čia pat. Ir prisimenant šviesaus atminimo literatūros ir meno redaktoriaus Leonido Jacinevičiaus romaną, arba ta pusė 5 ryto. Taip. Ja, čia taip ironiškai. Gerai, ačiū Jums ir aš manau, kad mes rinksimės taip dažnai, dabar jau panašu, kad daug dažniau negu kartą per savaitę, vanagais pas mūsų žiūrovus, kad mes galėtumėm Jūs informuoti ir Jums perduoti tai, kas vyksta čia pat prie mūsų sienų. Jau prie mūsų sienų. Deja. Iki.